Nu va, dar viena naktis kažkur tai. Šį kartą sustojom truck stop'e. Nieko neliko. Pasimokėm iš savo klaidų, kad jeigu norim būti campground, reikia 2 dienos prieš tai užrezervuoti. Tai šiandien yra šeštadienio vakaras, kitą kartą miegosim prie po 2 dienų. Jeigu paplūdimy turint omeny. Tai va, vis dar keliaujam į San Franciską, liko 200 mylių. Ernestas vakarieniauja. Tualetinį popierių. Valgom tualetinį popierių su batonu. Energingiausias maistas šią savaitę. Nes kankorėžiai netai buvo energingi. Iš tikrųjų skamba viskas blogiau negu atrodo. O atrodo viskas žiauriai gerai. Kamera fujovai filmuoja naktį. Nu, iš tikrųjų viskas yra žiauriai gerai, nes to jau parodysiu. Prieš 2 dienas nusipirkom sangrijos buteluką. Nežinau, ar jis čia matosi, va štai čia. Beveik išgėrėm, bet gi ne problema. Turim dar vieną didelį, kaip ir priklauso, dėžutėj plasmasiniai, kvadratiniai, popieriniai, kartoniniai. Taip, lovos beveik paruoštos. Turbūt išgersim po truputėlį ir eisim miegoti, o rytoj turbūt vėl važiuosim į pajūrį, pasideginsim. Ir Ernestas gi sakė, matai, per debesis nedega žmonės, tai jisai dabar žino, kad įmanoma įdegti per debesį. Taip, Ernestai? Jo. Jo. Tai va, šiaip tai šūdas kažkodėl tai... O, kažkas atvažiuoja. Ai, beje, čia nais kokių 20 karinių mašinų yra, tai mes čia labai toli iš tikrųjų dabar esam nuo jų. Tai va, tai kaip ir važiuojam pavandeniniu, tik tiek, kad kažkoks dabar čia metas negeras, vanduo baisiai garuoja ir kokie 4-5 gal iki 10 mylių nuo vandenyno vien debesis ir tu važiuoji debesyse, garuose, tai šūdas. Bet nuėjus į vandenyną, vandenynas pakankamai šiltas iš tikrųjų. Šiandien va buvau iššokęs ir labai teko greitai iššokt. Ir dar Ernestas šiandien sužinojo naują dalyką, kad vandenynai irgi sūrūs yra, kaip ir jūros. Taip, Ernestai? Taip, vaidžiu. Gerai, nieko čia daugiau nėra ką pasakot. Dangus giedras, nuostabu. Ir ant ten greitkelis. Tai va, road tripinam. Dar vieną dalyką sužinau, kad mano genitalijos tai vandenyje.